kas ištikimas mažmožiuose, tas ištikimas ir didžiuose dalykuose. O kas nesąžiningas mažmožiuose, tas nesąžiningas ir dideliuose. Kas yra maži dalykai, apie kuriuos Jėzus kalba šiandien? Tai tikrai nėra iškoštas uodas iš taurės, arba kokia nors maža mūsų tradicija neapsipirkt penktadieniais, nors namie nėra duonos. Ne, tikrai Jėzus kalba apie kitus dalykus. Jėzus įvardina, kad mamona, priešingai nei mes manome, yra mažas dalykas. Ir kviečia mus pasirinkti didesnius. Tai kodėlgi mamona yra mažas dalykas? Pirma, Dievas ir jo dovanos yra didesnis dalykas už mamoną. Jo kūriniai, bendrystė, atleidimas, atpirkimas yra dovana, kuri viršyje mamoną. Jau šiandien galiu pradėti naują gyvenimą. Bet kurioje klausykloje galiu gauti Dievo atleidimą dovanai. Jau šiandien galiu pradėti naujai gyventi, nei kiek neinvestuodama, nei vieno euro. Antra, mamona tai yra turtai, gale, įtaka, patogumas yra tik įrankiai, laikinas dalykas, ateina laikas ir jų nebelieka. Jei savo gyvenimą išeikvojau tiesiog susikurti mamonai, ją užsidirbti, galiausiai lieku vienas. Trečia, žmogus vienu metu gali atsiduoti su meile tik vienai aistrai. Vadinasi, arba aš kuriu santykį su Dievu, su artimu, savimi ir kūrinyje, arba aš kuriu santykį, pirktinį santykį, perku jis, iš savo galios pirkti. Tai reiškia, kad toksai santykis praeina tada, kai nebepajėgu įpirkti jo. Taigi Jėzus sako, kad yra didesnių dalykų, kuriuos mums patiki. Šiuo metu gyvename kūrinijos mėnesį. Dievas mums davė nuostabią kūriniją, kurios nepuoselėjame, nesaugojame, eikvojame, švaistėme. Tam, kad užsidirbtume mamoną. Dabar valstybės ir sąjungos investuoja milžiniškus pinigus, kad panaikintų padarinius, bet dėja nebegalime iki galo atpirkti to, ką sunaikinome. Bet jau šiandien galime mažiau vartoti, mažiau teršti. Šiuo metu ramiajame vandenyne plaukioja 700 tūkstančių kvadratinių metrų maždaug Rusijos dydžio sala. Sala iš plastiko. Tai yra ženklas tos plastikinės mamonos mūsų patogumo, kurios galime atsisakyti jau šiandien. Šį sekmadienį linkiu visiems pradėti rinktis tai, kas gera, pasirinkti Dievo dovanas. Galbūt kažkas išsivalys savo širdį, galbūt kažkas atiduos perdirbti visą plastiką ir pasirinks tausoti kūrinyje. To visiems ir linkiu.